Man atrodo, kad žmogus ir yra tada stiprus, kai jisai visiškai yra atviras ir tam tikrą prasme nuogas, kai jisai gali pasakyti, kad taip aš dabar jaučiuosi sutrikęs, aš esu susijaudinęs, man dabar yra baisu. Man tada yra nuostabu, kas tą žmogų gali sužeisti, niekas negali, nes jisai jau prisipažino ir viskas yra puiku. Man labai patinka žmonės, kurie drįsta kalbėti apie savo silpnybės, apie e, kažkokius, nežinau, gal net neigiamus išgyvenimus, nes... E, m, Priedanga yra lengviausias būdas pasislėpti už medžio, bet jo, kodėl, kam? Nes man atrodo, kad jūsų tekstai dažnai būna tokie atviri, kad mm. net tie žmonės, kurie kritikuoja ir puola komentaruose, net jie suglumsta nuo tokio atvirumo, jie tiesiog nežino, nežino ką su tuo daryti. Taip, taip, ka kartais tai būna ir, ir kažkaip, kartais aš parašau tekstą ir aš galvoju, o jei, čia labai ju drasu. Ir taip. Ir tiesiog paspaudžiu mygtuką sūsti. Ir viskas. Nes man kartais pačiai yra per drasu. Bet kažkaip man atrodo, kad gyvenimas yra apie tai, kad išdrįsti daugiau, daugiau. Kažkaip ir, nežinau, nebijoti.